kada jau mokame vieną kitą akordą, norisi groti dainas. Bet gaunasi taip, kad mes pagrom akordą dainuodami, kol susirinkam kitą, dainuojant gaunasi pauzė. Ir ką daryt, kad tos pauzės trumpėtų ir būtų kuo mažesnės? Tai patarimas labai paprastas. Su dešine ranka nenustokite mosikuot per stygas, muždami ritmą, nors dar pirštus ir nesusistatysite. Tokiu būdu mums neįsirašo smegenys pauzė ir mes žymiai greičiau išmoksite jungt akordus. Demonstruoju. Tai yra bus žymiai geriau negu tai. Nors mūsų iš tikrųjų labai norisi pirmiausia sustatyti akordą gražiai, kad skambėtų ir tik tada groti. Bet nebijokite klysti ir tokiu būdu akordus išmoksite jungti daug greičiau.